Nes ten su kitus gal kur pakalbins. Žygimantai, mes jau eteryje. Sveiki visi, ačiū už žymimą, mes turim žygį Mauricą, kurio mes pasilgę esam tiek, vasarą jo nebuvę, dėl to šiais laikais mes truputį turim dažniau, dar nepraėjo mėno, šiandien tų mėnesinės. Ir aš girdėjau, kad robotai ant tiek įsisiautėjo pasaulyje, kad nusprendė, kad mes žmonės iš vis visai neturim dirbti, bet kol kas jie daro tą protingą, įjungę protingumo kriterijų ir dieną po dienos mažiamus darbo savaitę. Dabar keturis bus dienos? Taip, viena iš idėjų buvo, na, aš buvau Šiaurės verslo forume. Šiaurės Korėjai galvoja? Ne, Šiaurės Korėjai tikrai ne, labai būtų... Makabriška. Makabriška ir neaišku, ar būčiau taip greitai grįžęs. Taip. Gal būtų 2030 trečiais metais. Jo, tektų, būtum ten pasitaisęs darbo stovyklai, pasitaisimo stovyklai. Jo, o tada pokalbį būtų labai kitoniškai. Pradėtum, kai būna animacijų, kai žvėriukai, nu, veikiai, dažniausiai žvėriukai išprotėja, tai pasisakysi, tai yra tilai tokie, na, kai svatilais ateitum čia sėdėtum ir mus čia achmurelintum. Pavojinga būtų tada, nes čia, žinai, plistų tas, tada tu taptum. Aš taptum, no. Čia būtų kaip šitas bad cage, ten, kur psichopatai tik nebijojo to baisaus daikto, kurio taip ir neprodėjo savo filmą, bet tai su Sandra Bullock. Ne, šitą nemačiau, bet... Bet kai, paukščių narvelis. Ir tas dar su Malkovičium, ten irgi Malkovičius. Labai baisus filmas. Labai visus. Aš jį žiūrėjau vienas, mano šeima buvo išvažiavusi, aš vienas čia pačioj, Rusijai studijai. Čia mesgi čia nėra Rusijai, čia pirmas. Žiūrėjau jį ir buvo kokia ketvirtą ryto. Ir aš kol nuėjau per visą savo iki lovas, man buvo labai visų. Ir aš su pistoletu mėgojau. Visiog buvo jau brėkštantis rytas. Ir už lango tuščia tik tai pilka. Ir tam filme labai daug apie tai buvo, kad išorė tavo namų yra pavojinga. Iš ten galėtų. Gerai, surimtiekim žygį. Jo, patatrimas, nežiūrėkite filmą, kaip aš čia... Ne, nereikėtų. Siaubo filmą. Siaubo filmą, jo. Galima jis pastaryti. Pada dar į vedurį, bet žiūri, žinai, dar susigas gali. Jo, tai grįžtant prie to dirbtinio intelekto, tame forume, Helsinki, ten susirenka realiai daug estų, lietuvių, latvių, bet pagrindinės Skandinavijos šalių ir jie tema buvo pagrindinė dirbtinis intelektas. Ir iš tikrųjų, aišku, apie ko daugiau kalbi, to baisiau. Va tai būtent tas akis, iš tikrųjų, Šiaurės Korėja ir tas forumas, iš tikrųjų, panašiai ten išėjo dalis žmonių. Aha. Iš tiesų yra pakankamai įspūdingi dalykai, kurie vyksta, nes technologijos progresuoja eksponentiškai ir jau dabar yra tokių technologijų jau yra, kurios tikėtina gali turi potencialą pakeisti labai nemažą dalį darbų. Darbų. Aišku, robotai konkuruoja su darbuotojais ir bendrai paėmus, jeigu pažiūrėtume statistiką, tarkim, darbo užmokesčio, ne, tai kylimas toks, ir robotų kainų. Toks. Šiaip pinga, gyventojai, darbuotojai brangsta, ir robotai ne tik atpinga, bet ir tobulėja. Tai tas dirbtinis intelektas, jisai yra naujas lygis, kai tu gali padaryti, tiesiog užduoti užduotį robotui, ir jisai turi realiai duomenų bazės, prieiga prie tų duomenų bazės, jisai išsianalizuoja, kas, ką yra padaręs, panašaus. Jam nusispjauti badarą yra. Jam kur sunkiau yra. Jo, bet jisai viską paima, kas yra geriausia. Ir reiškia, va tie dalykai, kur būdavo iškalt mokykloje, ne? Tai jau nelabai yra tenka prasmės, nes robotas jis žymiai greičiau viską. Jam iš karto automatiškai, jame jau yra visos enciklopedijos, visi įrašai, viskas. Ir netgi stiliai, kas yra įdomiausia. Pavyzdžiui, tu gali pasakyti robotui, man pasiekiu, aš nebandžiau pats, bet kolega sakė daro, sako, kiekvieną vakarą vaikams skaito pasakas sukurtas dirbtinio intelekto. Ir gali stilių pasirinkti. Sako, parašau man Atgaropo. Jo, atgaropo stilium. Ir jisai pavaro. Ir duodė žodžius kažkokius tai kelis. Tai taip, ne, čia aišku, kitas dalykas jau žmogaus. Tai žmogus tiek reikalingas. Bet turiu minį, kad tu gali užduoti stilių netgi ir realiai tikrai labai panašiai padaro, kaip kokiant Kafkos gali būti, kažkoks visiškai dalykai. Aš svarbiausia, būtų Salomėjos Nėries stilius, tada mes tikrai nenumirsim. Salomėjos Nėries? Jo, nes mes lietuviai negalime Salomėjos Nėries. Tai kad nėra daug Lietuvoje. Bus greitai. Bus dabar yra, jau, bet taip, dar mažai. Aš sakau, reikėtų ten, nes nedaug turim, iš tikrųjų. Bet čia tik kita tema, nes realiai mes nelabai daug turim, nes daug kas rašė lenkiškai.
Ne, mes turime jos nelabai daug turime literatūros, tai be abejo nelabai daug. Mažoka, jo, maža šalis. To nereikia gėdytis, mes buvome engiami ir mūsų lietuvių ilgą laiką kalbėjau lenkiškai. Nieko čia tokio, bus, viską mes pavysim. Nes jie romantizmai, nu kas rašydavo, gerai rašytos, aš turiu turėti begalės laisvą laiko, begalės pinigų, žinai, tų dalykų kažkaip nelabai, žinai, žmonės suvokdavo tais laikais. Gerai, tai grįžtam prie robotų. Reiškia, mes žmonės esam kaip Marksas, o robotas yra kaip Engelsas, kuris kandrus įrašinėjo nuo Markso. Taip, kol kas taip, bet jisai, jo, bet čia tokia jokai tavo, žinai, gali pat netai svarst. Bet yra realiai, esmė yra ta, kad jie gali jau atlikti labai daug darbų dabar, net Europos centrinis bankas, kas valdėčia ekonomiką, jau jisai įdarbina robotą rašyti ten tokias paklodės, tokių didžiuliai, ten būna ten kokio bulletin vadina bulleteniai, ten taip ten 50-100 puslapį, anksčiau rašydavo žmonės, ne, grafikus dalyvaudavo viską, tai sunkus darbas, aš irgi dirbau prieš 15 metų. Dabar tą praktiškai gali jau beveik visą padaryti, tik tais paredaguoti reikia. Įsivaizduojate, reiškia vietą kokių ten 10 ar 5 darbuotojų, tai reikia vieno darbuotojų. Tai tik tais pradžia realiai, nes artimiausia dešimtmetį tie, reiškia, tas dirbtinis intelektas, jisai nemažą dalį darbų padarys tiesiog beprasmių. Ir klausimas, ką žmonės dirbs. Nes kai buvo pramonės revoliucija, tai pramonės sektorius sumažėjo darbuotojų, bet daugelis perėjo į paslaugų sektorių. Ne, dabar didžiausios sektorius yra paslaugų. O dabar ir paslaugų sektorių jie lenda, tas dirbtinis intelektas. Tai va čia klausimas, ką žmonės veiks ir viena iš tokių idėjų man gimė bevykstant atgal, ten ilgai galėjau pagalvoti, nes nebuvo tiesiog nuskryžių viskas išpirta. Iš Šiaurės Korejos, kai grįžinėjai. tai iš tikrųjų vienas iš tokių variantų, kad visgi, manau, neišvengiamai reikės pasauliu perėti prie trumpesnių darbo laiko. Ir tai turbūt ir stresas šiek tiek sumažins žmonėms, kurio ir taip netrūksta dėl visokių dalykų. Ir tiesiog tas na, balansas laisvalaikio ir darbo, jisai dar pasiskirstis, na, kaip sakykim, to laisvalkio tiesiog žmonės, tai hobi turėtų. Žmonės turės daugiau laiko rūpintis Palestinos laisvę, tas labai gerai. O taip, ir Ukrainas ir toliau, tiesiog demokratija, tiesiog rūpinti savo aplinką ir taip toliau. Pirmasis, kuris padarė 5 darbo dienų savaitę, buvo Henry Fordas, taip? Taip, Henry Fordas 1926 metais. Ir jo motyvas buvo, darbuotojai bus visų pirma laimingesni, visų antra, jie daugiau pirks. Taip, tai yra įdomu, kad jisai netgi taip grubiai pasiskaičiavęs buvo, kad tikėtina, kad nelabai apsimoka efektyvumo prasme, bet jisai tiesiog suprato, kad visgi jeigu taip tokių principų pasieks daugiau įmonių, o jau buvo didžiulis brūzdesys ir spaudimas, ypatingai po pasaulinių karų, matot, pasaulinis karas, jisai suvienė, karai apskritai suvienė labai žmonės. Šiuo tu eini į frontą, tu kovoji dėl kažko, tu vėliau grįžti, a ne vienas kapitalistas ten vienaip gyvena, kitas gyvena, ten reiškia kažkoks darbuotojas, darbininkas, jisai dirba labai daug, neturi laisvą laiko netgi pasidžiaugti. Tai iš pradžių kilo ta idėja 8 darbo valandos, reiškia buvo toks šūkis 8 valandas dirbam, 8 ilsimės, 8 miegam, taip. 24, nes prieš tai žmonės dirbo 10-12 valandų, buvo įprasta. Tiesiog dirbi visą laiką, dirbo šeštadieniais. Ir Henry Fordas pirmas padarė, iš pradžių įvedė 8 darbo valandų, pas savį įmonį jau daug kas buvo įvedę. Bet 5 darbo dienų jis pirmas įvedė Amerikoje ir vėliau pasiekė vis daugiau ir daugiau įmonių jo pavyzdžių ir jo pagrindinė idėja buvo, kad daugiau laisvalkio turi žmonės, ilgesnis savaitgalis, geriau galės kažkur nuvažiuoti savaitgalį. Pavyzdžiui, kai mes važiuojame į Palangą, o su kuo važiuosi? Aš noriu iki trigrašio, kas pirmas, jeigu tai tiesa, man atrodo tiesa, kas pirmas įvedė 13 algą, kaip irgi to paties reiškia lauko žemogė. O šito tai aš nežinau, žinok. Andrejus Citroenas, kuris buvo labai proamerikoniškas, jis labai daug mokės iš amerikiečių, man atrodo, su patiem Fordu pačiu buvo susitikęs, jis ten tikrai buvo ir know-how įsienėsi. Tai Citroenas buvo tuo metu... Taip, tai irgi protinga, tu tiesiog duodi darbuotojams 13 algą, o tai va tiesiog. Ir tai, nu, kaip paskata yra, nu... Nu taip, tai paskata, nes kai tu gauni, čia yra psichologija, elgšinos ekonomika. Jeigu tu gauni jeigu tu gauni 13 algą, arba tu gali pakelti visas 12, patruputį vieną iš 12 algų, bet kai gausi 13 algą, tu būsi linkęs labiau išleisti. Nes tai psichologiškai žmogus galvoja, kad tai yra bonusas. Lengvių Taip, fizikam, tai čia praktiškai dažniausiai žmonės galvoja, kad aš jau įpratęs esu, už tavo tą įprastą algą aš padengiu visus savo įnamosius ten išlaidas ir toliau, o tai aš galiu linkti skirti laisvalaikį ir vėlgi automobilių kažkai tai išvyk ir panašiai. Jo, tai va, tai Henry Fordas iš tikrųjų padarė, 38 metais vėl Amerikoje visoje buvo įdėkta šitą 5 darbo dienų savaitės 8 darbo valandų, vėliau po antro pasaulinio karo didžiojo daugumą valstybių, bet dar įdomu tai, kad žmonės ne visi žino galbūt, kad ne visos šalyse dar iki šiol yra. Pavyzdžiui, yra Meksika, Indija,
Indijoje dalis sektorių, pavyzdžiui, informacinių technologijų dirba 5 darbo dienas, nu, nes jie visi dirba užsienio rinkoms, bet tarkime, didžioji dauguma ekonomikos dirba 6 darbo dienas. Tokio kokio kokia vakcija. Kas Indijoje dirba 24/7? Tie call centrai, kur fraudina žmonės. Kur please, PayPal account, give me your PIN number. Bet gal labai dabar Nigerija, ne? Pirmą vietą jau. Turbūt, nežinau. Bet aš spardau. Tai yra didžiuliai video, kaip ten kažkas amerikietis. Mes jau apie tai kalbėjom žavų idėjas linkę, kur kažkas amerikietis ten juos gerai išdūrė, pagavo ten. Su, reiškia, siuntinukais, iš kurių tarakonai pradėjo bėgti ir pas juos tenai tiesiog filmavo. Būtent Mumbai'oj. Taip, va. Ir Meksikoje, pavyzdžiui, yra Kolumbija, yra tokių šalių. Ir Kinija, kas įdomiausia, Kinija įvedė 5 darbo dienų savaitę tik 1925 metais. Formaliai, aišku, ten dirba dar daugiau. Tas yra, koks ten pas jūs tas vadinasi, dabar net neprisimenu, kažkoks ten yra superiniai, ten daug dirbantis dar žmonės keli. Bet iš esmės pasaulis vis tiek juda link to mažėjimo. Ir jeigu pasižiūrėti statistiką, pavyzdžiui, kaip dešimtmečiais kilo kito dirbtų valandų skaičius, tai praktiškai kas dešimtmetį po vieną darbo valandą į savaitę dirba mažiau vidutiniškai. Iš visų šalių gyventojai, panašiai taip. Europos Sąjunga irgi. Iškiai po truputį mažėja ir tai yra pakankamai normalu, nes žmonės daugiau uždirba, nelabai nori daugiau dirbti, nu tiesiog daugiau laisvalgi, nes ko tu uždirbi, nu, tai čia natūralus dalykas, nes kiekvienas žmogus optimizuoja eilę dalykų. Vienas iš jų yra finansai. Finansai, ten laimė, hobiai, ten buvimas su šeima, su draugais ir taip toliau, alaus gerimas, filmų žiūrėjimas iki ketvirtos ryto ir panašiai. Tai ir iš pradžių, aiškiai, jeigu visai neturi pinigų ir gauni 100 eurų, tai tu, aiškiai, labai palaimingėjai. Jau, bet kiekvienas paskesnis 100 eurų jau to neša vis mažiau ir mažiau laimės. Tai jeigu, tarkim, žmogus uždirba ten kokius, tarkime, 2000 ar 3000, nu, tarkim, jeigu uždirba 2000, jam prideda 100 eurų, jis bus mažiau palaimingės, negu kad tas, kuris uždirba 1000 eurų, jam prideda 100 eurų. Tai jeigu jis jau uždirba, tarkim, 5000 vakarų Europai, tai jam tas 100 eurų, sako, aš geriau eisiu tenisą pažaisti arba... Oppenheimerį pažiūrės. Apie ką? Oppenheimerį pažiūrės. Taip, Oppenheimerį pažiūrės, dar vienas neglėsiu dirbęs bus įsigandęs, niekas neras mane biuletenė, ne? Tai va, jo, tai va, tokia yra dalykas ir dirbtinis intelektas, jisai būtent ir tinkamas laikmetis bus tą įvesti, todėl kad jisai ne tik sumažins bendrą darbų skaičių. Čia yra jau keltų ir Goldman Sachs tyrimas ir pasaulio ekonomikos formos, bet jisai tuo pačiu ir padidins labai efektyvumą. Aiškiai, mes gansim turtingiau, bet darbuotojų reikės mažiau. Tai va, jeigu padarytum 4 darbo dienas, tai tikėtina, kad žmonės gal dar vis tiek ar panašų paimų lygį išlaikys, arba netgi gal dar didesnį, bet tiesiog turės daugiau laisvą laiką. Nes kitų atveju, kaip sakykim, geriau, kad dirbtų visi žmonės vietoj 5-4 darbo dienas, ne jau kad dirbtų kas iš 5 žmonių tik 4, ne? Penktas iš vis nėra, negaus darbo. Nu, va čia toksai dilema. Iš tikrųjų, tai, bet čia, nu, jokais, bet didžia dalim, tai va šitas dalykas turbūt, kad... Tai čia bendrai suprantu, bendrai paėmus yra gėris? Tavo vertinimo. Bendrai paėmus yra gėris, priklausomai nuo to, koks yra tikslas žmogaus. Ar tu dirbi, kad gyventum, ar gyveni, kad dirbtum. Žinai, jeigu tu gyveni, kad dirbtum, tai tada nėra labai gerai, nes žmonės, kai kurie taip, jie nori tiesiog... Bet jeigu gyveni, kad dirbtum, žmonės dirba patys savo individuali veikla, tarsi jie dirba, kiek nori, pažiūrėk, kaip aš. Taip, be abejo, tai niekas netims, sakykime, teisės, tai tu gali savo kurti, kiek nori, tai kaip tik gal ir gerai, nes žmonės daugiau bus, daugiau gal domėsis kažkokiais dalykais. Taip, mes čia kalbam, aišku, apie valstybinį sektorių ir turbūt įstatymiškai apribota privačių kompanijų darbuotojų darbo valandas. Taip, didelių. Taip. Nes mažose nieks nesužiūrės turbūt. Nu, tiesiog tam, kad, tarkime, Fordas jisai turėjo pasamdyti daugiau darbuotojų, beigios abejonės, tiesiog, nes vis tiek 24 valandas sukosi visas tas konvejeris, tai konvejerio principui taikė, tai tiesiog jisai priėmė daugiau darbuotojų ir jam išaugo jo, kaip sakykime, išlaidos, bet jisai suprato, kad, na, bendrai ekonomikoje turbūt toks kelias yra teisingas. Okay. Nes tu negali vien tik tais dirbti, tai turi būti visiek balansas. Šiek kaip ir ant, kaip sakyt, miego, pavyzdžiui, negalėsi sutaupyti, ne, kad ir kaip dar blogiau gaunas, nu visiek turi miego, bet kur tas balansas, niekas nežino, bet sakyčiau, kad 5 ir 2, aišku, dar atostogos yra, bet jau taip. Aš tik žinau vieną dalyką, kur yra disbalansas miego požiūriu.
kai keliesi taip anksti, kad ten jau su ten antrais ar trečiais gaidžiais ir stumdaisi kamščiuose pusė devynių. Ne, jo. Taip neturėtų būti. Šitas irgi yra dalykas. Sutinki? Aš manau, kad nu, priklauso nuo žmogaus, versėliai, pavyzdžiui, jiems nieko blogo, bet yra, yra pelėdos, kurios, pavyzdžiui, mane mokyklų traumavo mano pelėdiškumas. Man buvo sunkia, šidiniausias laikotarpis mano gyvenime, kai aš atsimu, nes reikia domsti keltis. Aha. Ateini ten, ten 9 valandą į tą mokyklą, ar pusė devynių, ir tu, ne, tu neprabūdęs, ir tau labai blogai viskas. Tai tas lankstumas yra labai svarbu. Aš tai visai man nieko, pavyzdžiui, anksčiau anksčiausiu kelią. Aš visai neblogiai jaučiuosi. Na, jūs tas mano tas, su kuriuo mes dirbam, jis yra versėlis visiškai. Tai ir aš jam net pavydžiu kartais. Kitar, nu, bet, žinai, mes skiriamės, jo. Taip, taip, tai čia yra, tas yra dar geriau, kad skiriasi žmonės ir tada, aišku, tas papildomai prie to, kad mažiau darbo valandų, tai kad lankščiai galėtų žmonės pasidėlioti, kiek manoma, tai kiek leidžia, nes jeigu ten kažkoks pamenus ar kas, gal trumpės tiesiog darbo valandų skaičius. Tai, tai va šita tema yra pakankamai dabar, sakykime, užkūriu aš ją, daugumą pradėjo apie tai kalbėti ir aš viliuosi, kad galbūt pradės kalbėti ir didžiosios valstybės. Bet čia vienintelis šansas tokį vesti sistemą tai, kad šalis susitartų. Tai yra būt, nu, bent Europos Sąjungoje, Jungtinės valstybės ir Kinė. Trys didžiosios, jeigu susitars, tada visi kiti seks iš paskos. Jeigu tik viena įves, kitos ne, tai tada atsiras tam tik disbalansai, dalis sektorių nukentės, nes dalis sektorių reikia ilgesnių darbo valandų, dalis ten galbūt ne tiek, bet atsiras toksai, na, sakykime, papildomas erzelis. Na ir tų susirūčių metų vat, pasaulinių, kur ir panašiai dažniausiai ir priimai tokie sprendimai. Tai dabar vat, turime tikrai nelengvą laikotarpį ir pandemija buvo, ir karas Ukrainoje, dabar matom karas Izraelė. Visi šitie dalykai, infliacijos šokas, milžiniškas. Tai dabar jau gal toks metas apie tai pagalvoti. Mes dabar turim, dabar daug sako, kaip čia dabar tokius siūlai dalykus, taigi mes mums trūksta darbuotojų. Bet čia manau, kad laikinas dalykas labiau, nes čia už kelių metų, kai ekonominis ciklas nuės į apačią, tai bus reikalų. Ir dabar, va, dar vieną dalyką, ką sakiau, pakalbėsime apie infliaciją. Infliacija oficialiai 3,7% metinė. Metinė. Jo, jo, jo. Ir tikėtina, kad bus jau žemiau 2% Lietuvoje metų gale, o gal netgi šiek tiek panersi neigiamą priklausomai, kur naftos kaina pasakys. Žinoma, metinė infliacija pas mus yra, lyginant su Europos vidurkiu, yra geresnė. Mažesnė šiek tiek. Mažesnė, pirmą kartą. Taip. Bet tu to niekad nepaaiškinsi antrąją Lietuvai, kuri iki šiol kriokė apie tai, kad tą mėnesį turėjom labai žiaurį infliaciją, bet tai buvo tik trumpas mėno. Tai mes turėjome šoką, mes turėjome infliacijos šuolį, ne tik mes turėjome visos Europos Sąjungos šalis. Jo, bet metinė vidurkis, mediana, kaip madinga sakyti dabar, yra netokia tragiška, kaip tą mėnesį, kad buvo. Jo, tai praeitais metais buvo labai didelė, 24%, tai praeitų metų rugsėjo buvo 24% infliacija, o dabar yra tik 3,7%. Tai aišku, metinė yra tų metų neprėpę? Ne, tai metinė tai yra palyginti šių metų rugsėjo su praeitų metų rugsėjo. Reiškia, kad praeitų metų rugsėjai pakilo kainas, nu, užpradu rugsėjai 24% ir dar dabar 3% pakilo, 20 beveik 8% pakilo per 2 metus. Aš pakilo, tu man paaiškinti, tu sakai metinė infliacija, kada jinai skaičiuojama tada? Jinai tiesiog metinė reiškia, kad lygini dabartinį laikotarpį prieš metus. Jo, nes dar mėnesiniai. Supratau, tai reiškia, tai aš be reikalo pasidžiugau, reiškia, tas dramatiškas mėnuo, jis nepatenka į šitą skaičiavimą, ar ne? Ne, tai tiesiog buvo tas šuolis, jisai prasidėjo